Ai, mes su Roku jau buvom pradėję skaičiuoti countdowną, bet... Tai pabaik. 7, 8, ne. Ne į tą pusę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sveiki, žaidimo balsą ir Power laida. Aš esu Edgaras Kožuchovskis. Priešais mane, kuo gražiausiu žaidimo balso džemperiu pasidabinęs viskas. Rokas. Šiandieną nusprendžiau atributiką tinkamą užsidėti. Rokas Lukošaitis perkūnas. Ačiū. Po kairę man, vidurį stalo, tėvas sėdi. Su Vyčero maikutė ir su CD Projekt Red kepuraitė. Ar tai yra Cyberpunk? O ne, Cyberpunkas ne CD Projekt Red? Jų, gamyba. O šiaip galvoju, kad skaičiuosi, kad tu perkaisi. Jau norėjau vandens biškį išpilti. Į to įveidę, žinai, pagaliai laptopo. Tai jo, laba diena, šnekėsim apie... laptopo. Edgaras, tu prisistatėjai? Taip. Gerai. Edgaras Kožuchovskis jau. Ten-en. Tai šnekėsim apie gamingo reikalus visą laidą. Šiaip, nu aš visą laiką sakau, turim daug naujienų. Nu, realiai, nu šiandien turim dabar scrollin, 18 punktų. 18 punktų naujienų ir jos vis, šiaip nu, tikrai yra big news, daug dalykų, ką reikia aptart, bet pradžiai, nelaužykim tradicijų, pradžiai šnekam, ką mes žaidėm per pastarą savaitę. Rokai. Perėjau Days Gone. O, pagaliau. Yes, labai, labai, labai patiko žaidimas. Labai geras. Kiek rašytum? Rašyčiau stiprų 8-9 netgi galėčiau drąsiai. Ok. Jo. Nes sunkiai įsivažiuoja, bet labai gerai nuvažiuoja. Būtent. Pradžia atrodo tokia, kad žaidimas bus tas pats per tą patį, kas iš esmės ir yra tiesa, nes žaidimas toks ganėtinai monotoniškas, bet tas veiksmas jisai skanus. Patinka man ta dinamika, patiko ta dinamika, kad tu keliaudamas vis pastoviai susiduri su problemomis, tave užpuola tie marauderiai, ar kas ten tokie questai įdomus, storyline'as labai patiko, nu, visas kaip jis įsibavo, tai galiu pasakyti, nuspėjamas siužetas, nes taip ir atrodė, kad va, ten draugo ten kažkokia... Ne Naughty Dog, žinai, lyga, per krajaus kažkokia. Jo, būtent, patiko. Nu, nenoriu per daug įsikalbėti apie istoriją, nes manau, kad yra tokių, kas yra nežaidę iš to žaidimo, bet tikrai aukščiausios rekomendacijos, turint omeny, kad tas žaidimas yra su PS Plus nemokamas, tai labai labai verta. Yra, jo, labai gerai, plus yra... NPC galima žaisti, viskas labai liuks. Bugų buvo daug antroji žemėlapio pusė. Ne. Nebedinginėjo ten tiltai. Ne. Visiškai gražiai. Jo, tikrai dabar net pasidarė keista, kad ten tų bugų galėjo būti. Tai va, tai vienas iš tų žaidimų. Antras, tai biškai prie Battlefield'o grįžau. Apie tai neįsiplėsime, nekalbėsime, bet šiaip visai smagu. Ir trečias, vakar buvo atidaryti Overwatch 2 serveriai. O, tai, bandėjai? Jo. Palauk, Overwatch'as antras nemokamas yra? Jis yra nemokamas. Čia beje, dar didelis... pakalbėsim per naujieną. Šiek... Yra naujiena, ne? Jo, jo. Tai, bet labai trumpai pasakysiu, kol kas didelio šuolio į priekį nėra. Nauji žemėlapiai, yra naujų heroesų. Bet iš esmės žaidimas, kaip ir, visi, nu, kaip ir dauguma Blizzardo žaidimų, tikrai atrodo solidžiai, jausmas geras. Uh-huh. Nu, ir aš... nėra tokio, žinai, įspūdžio, kad Overwatch'as 2, ta prasme, pirmas, kai startavo, tai buvo nu, rinka keičiantis. O bomba, jo, labai. Antras, ta prasme, net pusė žmonių net negirdėjo tikrai, kad išėjo tas Overwatch'as. Net nežinau, kad startas jo bus šį spalį. Jo, jis toksai, ta prasme, man irgi išėjo, buvo... Nu, čia kaip būdavo tai tu žinai, Xbox'o ekskluzyvai, kurie išėjo, crackdown'as bus trečias visiems. Žinai, kaip aš sužinojau apie Overwatch'ą? Aš vakar vienas garsindamas. Ne, Battlefield'ą žaidžiu ir man parašo į Steam'ą žinutę, bičiukas. Ar žinojai, kad už 31 minutės pasileidžiu Overwatch'o serveriai? Ne, žinojau, einu siūstis. Tai va, tai dėl to, tai tokio žiotažo visiškai nebuvo, reklamos jokios nebuvo, tai ir man atrodo, jie daug ir to nesitikė. O išduosiu dar paslapti, Rokas man parašo, žaidėjai Battlefield'ą, ne. Koks aфиgienas geimas. Šiaip čia jis tiesą sako, jis taip prašo. Bet nešneikėk, nu, mes jau apšnekėjom, koks jisai, aš žinau, kad jūs... Tai dar grįžim mano žaidimą. Dar žaisim prie metų. Gerai, ką tu žaidėjai? Tu baigėjai jau, ne? Ką tu žaidėjai? Aš taip suliučiai užsitinkausis. Battlefield. Paskendęs Assassin's Creed Odyssey. Aš vis tiek girdėjau, kad Assassin's Creed Odyssey, ne? Ja, žiauriai, ta prasme, ryte vakare per pietus, dabar kai namie sėdžiu su sergančiais vaikais, kai vaikai valgo, turi užsiemimą, filmuką kokią jungi, tai dar... Sigitas būna Graikijoje, tuo metu, ne? Bet kaifuoju, nu, ta prasme, toks geras geimas ir... Taip yra vieta, kur pasijuokti, yra ta prasme side quest, yra kokie... Pasijuokti? Jo. Kaip vienam čiuvai buvo siklinė akis, ją pavogė pagrindinis ir paskui davė susigražinti, įkišdamas į ošką į užpakalį, sako, jį nori pasijimk.
Toks subtilus humoras, sakyčiau. Ja, bet toje vietoje, ta prasme, gerai pateiktas. Šiaip apskritai tenais fotomodą kažkaip dažnai naudoju ir labai fainai. Tai tu tiesiog grožiesi tuo žaidimu. Šiaip iš tikrųjų labai gražus, kai tokių metų ir panašiai, nežinau. Man kelintų? Labai... 14? Oi ne, vėlesnis. 16? Gerų metų. Gerų. Jis kaip vynas. Geras vynas, ja. Po to vakar sužaidžiau, kaip ten vadinasi, Šūnis patrūlė ir kaip yra, žinai, tai tas, filmukas. Kur nemokamas. Pau patrūls gimpesė. Ar jis, ai, gimpesė nemokamas. Ja, įsijungiau, važiavau vieną trasą, laimėjau su savo to dalmantino kažkokio ir ištryniau. Mm-hmm. Ir supratau, ant kiek bukas geimas. Aprasme, aš suprantu, kad vaikams reikia paprastą žaidimą duoti, bet tu normalią važiavimo mechaniką, kažką tokio. Lygiai taip pat atrodančius žaidimus aš žaidžiau, didžiosius lenktynės buvo lietuviškas senas toks. O jo. Ir tas buvo geresnis. Na, taps, ne, rimtai, ir važiavim fizika buvo geresnė, man ko ne išvaizda buvo geresnė. O čia ten šuniukas įvažiuoja, gali jungti mirgalkas, ir važiuoja, ir ta prasme... Nu, bet nu, tu nesitikėjai Forza Horizon nu, ne, atsisiūsdamas nu, tą žaidimą. Aš tikiuosi, kad... Ko, va, nu, ne vaikiški, bet jie, nu, kad ir Pepa, Pepas yra žaidimas. Taip. Par, keulytės. Ir tai geresnis. Sakytas yra toks unikalus žmogus, jisai sėdi Odisėjui, praleidžia ten belinkiek valandų ir tada atsisiunčia Pepa dar pink žaidimą jo ir tiesiog visiškai, kur žinai, visiškai what? Lempo tokio, kur taip, niekas taip, net nebaigė. Vidas, ar tą atsisiunčiau gal vakar pirmą nakties. Okei. Okay. Pravažiavau ir ištyrinę. Po dviejų viskio, nealkoholinio, ne? Nealkoholinio. Nealkoholinio būtent viskio. Po to dar FIFA iš naujo išmėginau. Dvirtečių FIFA, ne? Jo, nu. Yra 10 valandų bandomojo versiją su gimpesu. Kiek įvarčių mušį? Keturius. Dar pasakyk, kad online. Prieš nulį, ne, ne. Visok. Kiek ofa ten sužaidžiau, okay. Pasižiūrėt, kaip atrodo, ar geriau. Ne, jis netrodo geriau. Realiai, tą patį game žaidė visiškai. Mm-hmm. Aš tų visų režimų, aišku, nebeinginau. Gal ko gero, kaip ir NBA turi tas My Career, jie turi ja, My Team, kažką ten Ultimate. Bet labai domina, FIFA. Bet nu, iš esmės upgrade'as ir paskutinis FIFA žaidimas iš Electronic Arts'o. Ir tai ne, bet jisai bus elektroninis. Kitu vardu. Kitu nu, bet tik tai, kad kitu vardu. Bet, EA Sports FC. Bet va, nu irgi klausimas, tu galvoji, kad jie su EA Sports FC pakeis aplamai kažkaip game, aš manau, kad bus meniu same. Nu jo, meniu pasikeis. Dar viena meniu kokiam iššoks taip, taip, taip. Su FIFA. Ir NBA, aišku, žaidžiau. Yeah. Dar neatsibodo beje? Tas... Visai faina, žinai. Nu, Edgarai, tu okay, pasakau. Tai gamingo numienas. Ne, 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 ką žaidėjai, ar nieko nežaidėjai. Minecraft'ą! Lola. Jis gėdėjasi. O, rimtai, Lola gal žaidėjai. Džiaugiasi ribiškai pažaidžiau. Ką? A, džiaugiasi. Viskas. Aš mačiau beje YouTube'ai vieną bičą, kuris tipo žaidė prieš pasaulio pirmąją vietą džiaugiasi. Mhm. Tai yra kažkoks reitingas žmonių? Jie, jo. Kaip jie nesveikai gerai žaidžia. Ta prasme, įsijungia paveikslėlį, kur elementariai paprasta gatvė su paprastais namais, du medžiai ir panašiai. Ir jie sugeba ne tik pataikyti į šalį, taip. Jau nekalba apie kontinentą, kad jie pataiko, į šalį, į miestą ir, į rajoną, miestą ir dar į gatvę, bent jau jo. Rajoną pataiko. Ten šiaip yra, ten tu kreizis kaip? Žmonių, kurie taip gerai žaidžia. Ne, bet ne, man, nu, aš nežinau, gal čia ta gamerio, ta depresija, aš nežinau, aš dabar įsijungiu tą patį NBA, man jis irgi nebeatrodo toks Assassin's įdomus. Assassin's Creed aš jau. Koks Assassin's Creed'as, ne. Gerai, bet dabar... Call of Duty'is artėja. Nu, bet va, Call of Duty'is artėja, bet Call of Duty'is kiek iki Call of Duty'o? Nu, jeigu priorderį darai, tada kiek? 20. Atsirakins. Jo, single player. Misijos. Jeigu priorderį darai. Jo, nu, tai still, dvi savaitės realiai. Edgarai, tu saky, gausi algą, darysi priorderį. A, taip. Tai jau gavai. Ne. Jau gavai. Ketvirtadienį. Aš žinau, bet jau gavai. Ai, dėl laidos. Nu šiaip jo, įmanoma, kad kažkas kad jau užsiprenumeravai. Jo, ne, bet aš iš karto pranešiu. Aš manau, kad kitą trečiadienį, kai čia susitiksim, aš jau pasakysiu, kad... Bet žinau tą jausmą, kai ta prasme, visi geimai yra lievi ir tu net nesinori kažką nu, įsijungi, pažaidį išjungi. Aš nežinau, aš atsisiunčiau mudrunnerį, čia toks yra... Ja, nu, kaip snowrunneris, tipo, su trakais, aš kažkada žaidžiau ant kompo, visai bairis, smagus geimas. Tada norėjau siūstis tą... ne Skull and Bones, o kaip tas kitas, Sea of Thieves. Mm. Bet galvoju, vienas žaidė sako, bet, kad vienas žaidė labai sunku. Ir tipo, reikia draugų žaisti. Su tokį biuro bėgiojant. Jo. Nu ir ką žinau, įsijungiu vieną kitą net, realiai, per Game Pass'ą tiesiog. Atsidariau Game Pass'o visas kategorijas absoliučiai, nuo A iki Z, kad būtų surašyti žaidimai. Ir scrollinti. Nu ir tipo, jo, norėčiau aš atsisiųsti, nežinau, Metro Exodus, tarkim, dar kartą pereit. Bet tada galvoju, ai, vėl iš naujo tą žaisti game'ą kažkaip. Aš noriu naujų game'ų ir aš šiaip netgi po to į Google piktinusi. Nu kokie šūdini metai šie yra gamingui. Man žinai, naujiem, kad... naujiem žaidimams. Mhm. Jo. Nu dabar spėl, bet rudens vidurys galas. Nu bet gerai, o kas rudini? God of War'as ir Call of Duty'is.
Aš dabar jau... Kalisto protokol. Skornas. Kalisto skornas protokol. Ne, skornas bus šiai. Nu, Kalisto protokol. Nu va, Kalisto protokol jo irgi. Kitų metų pradžioje Dead Space'as. Bet realiai, nu tipo... Remake'as ir tas, aišku. Kas šiais metais? Horizon'as, Elden Ring'as... Elden, ai, kas tu gerai žaidė Elden Ring. Elden. Nu, aš kalbu apie šiaip big žaidimus, kurie tikrai tokie, žinai, triple, nu, didelį. NBA, jo. Nu, NBA, jo. Bet NBA kiek tau? Dvi savaitės hype'as truko. Jo, kažkaip tikėjusi, kad daugiau. Need for Speed'as bus. Ne, aš vis dar... A, jo, bei. Aš įsijungsiu. Yra naujiena. Turim naujieną. Aš įsijungsiu dar tą NBA, aš manau. Aš šiaip, bet, man taip, dažniausiai, kai būna ta gaming depresija, aš pasiemu seną gerą game'ą, kuris žinau, kad bus fainas ir kartais žiūrėjau užkabins, bet būna, kad užkabina. Tai ką, Mafija 2 vėl šeštą kartą žaist. Nu kad ir, žinai, ir jauti, kad žinai, jau ten po valandos, kad užkabino gerai. Lema, man atrodo, kad tiesiog dabar reikia turėti žaidimą, kuris turėtų kažkokį tikslą, kaip, pavyzdžiui, nu nežinau, MMORPG kokį raid bossą, žinai, po finalinį nukalti. Man tai MMORPG visi be tikslą. Jo, man irgi taip, ten labai daug. Jo, kodėl, pavyzdžiui, dabar išėjo Lich Kingo šitas World of Warcraft o ten gali laimėti. Laimėti? Nu, a, man, ten gali laimėti. Man, pavyzdžiui, laimėjimas tai būtų nugalėti tą paskutinį ličkinga, žinai. Jo, iki jo ten kol daisi, ten tai wow, spėsi, žinai. Taip, žinok, kad... tiesą pasakius, mano Minecraft'as vėl eisi trasą. Tai. Šiaip aš norėčiau Minecraft'ą. Vat, pažiūrėti, jai, jai, dabar dėk misiją, žinai, iškalt kokį power'io logotipą per visą žemėlapį. Na, man galima naują pasistatyti. Arba dėdė, klausyk, reikia pažaisti kokį guitar roleplay'ų. Daug laiko suvalgytų. Bet kaip prikolas? Šiaip prikolas, bet aš tingėčiau ten aiškintis, kaip ten ką, žinai. Ten bet yra daug komandų. Pradėti šaudyti. Kiek bairių tu sampa žaidęs, pavyzdžiui? Jo, jo. Tai tavarsai, kaip ten ne, galima... Nesu gyvenime sampa žaidęs. Nesi? Ne. Geras. Šiaip, nu, tikrai rekomenduočiau, nu, dabar jau sampa nežaisi, bet GTA 5 roleplay'ų. Ta prasme, va, kaip tik šiandieną buvo atvaręs pas mus svarbiausia daryti. Priminė kažkaip tą vaibą, žinai, tai kažkaip pagal visai būtų smagu. Bet ten reikės jaust, jo, taip. Ok, tai kaip visada ačiū mūsų draugams gameroom.lt, žmonės, kurie parūpina Lietuvą žaidimais ir visokiausia netgi žaidimo atributika. Tarp ir kitko... padeliais ir... Jo. Aš kortelėm. Net maikę dar jų turiu labai bėgę. O, net ir drabužiais. Jau po savaitės pas juos yra išleidžiami kamufliažiniai PlayStation 5 skinai. Tai pultai... Šiaip būtų labai faina išmėginti, žinai, PS5 tos pleitus. Norėjau klausyti, pas juos yra pleitų? Jo, jo, jo. Aš norėčiau, pavyzdžiui, raudonų. Pulto netgi bus skinas. Mėlini šiaip gerai labai atrodo man. A, tai šiaip visai bairis jo, jeigu norite truputėlį pagražinti. Plus, gal dalykas, apie kurį mes šiandien mažai šnekam įdomai, bet spalio 14 dieną išleidžiamas NHL 23. Tai jeigu... O, mėgst... ten susimušt. A, man irgi klausimas. Nu, pas, ne, visada NHL žaisdavo ir visada bandydavo, kad susimušto. Bet aš taip seniai žaidžiau šiaip NHL žaidimą. Čia ledo ritulys? Jo. Ir tai šiaip tai, o žinot, kad ledo ritulys yra vienintelė sporto šaka, kurioje legalu yra duoti kitam į nosį. Iki šiol? Legalu, bet ar iki šiol? Kad ne. Aš? Boksas. Ai, nu gerai, sorry. Ta prasme, jo, ne, kur tai nėra kovos menų. Nes tenai tu, ta prasme, gali kažkam duoti liulį. O tai futbolė negali galvos, kai ir tu gausi tik tai timeoutą, tu gausi minutę ten ar kiek pasėdėti ir tu vėl galėsi žaisti. Tu realiai gali kažkam užvažiuoti. Tai išleidimas spalio 14 NHL 23 kaina 100 eurų. Ir Nintendo fanams Bayonetta 3 išankstiniai užsakymai bus... Jau dabar, man atrodo, dar prasidėjo ir šiaip, ten, spalio 28-os išleidimo. Nintendo tokie ekskluzyvai, labai neblogai šitas atrodo be to. Ir kažkaip įdomiai, man atrodo, su fiziniam kopijom ar pirmo žaidimo kažkaip, ar šito buvo net nukelimas būtent tik Europoje. Tai labai irgi įdomu situacija. Šitą Switch'ą šiaip pirkau Game Room'e. Senai jau, labai senai. Senai norėjau pasitikti. Dabar norėtum gražinti. Bet kad kitur, žino, man Switch'as gerai. Bet kad kitur nėra labai, man atrodo, kur pirkti. Nu, praktiškai nėra. Bet game room'as, tai... Nu, ten, žinai, bent jau, kad patikima tikrai. Nu, žinai, kad tikrai tavęs nu, nieks... pasiėmė. Taip, jo, ramu, žinai, ir bendravai irgi su lietuviais, kurios pažįstėjau, nežinai, ne iš kokio skamerio, prie kur ten iš Indijos tau siunčia. Ta pati norėjau skaiti iš Indijos. Man taip žinai, kaip kitos parduotuvėse būna, kad užsisakai interneto ir vėl nežinu, pas kokį tekėją sėdė tą prekę. Jo, o čia užsisakai, atsiimt parduotuviai. Taip, dabar, viskas, žinai, kad bent jau paprastai. Taip. Tas žiauriai faina ir vietoj nuvažiuoju ir da pasižiūri, jeigu kas netinka ar tinka. Gerai, gerbimieji, net nežinau, nuo kur pradėti, bet gamingo naujienos. Gal nuo pirmos naujienos pradedam. Ko gero. Tai, kad Electronic Arts anonsuos naują Need for Speed žaidimą. Pirmas video turėtų būti jau greitų metu. Šiaip gal šitoje vietoje dar papildysiu. Atsiprašau, kad pertraukiu. O, taip, taip. Tikriausiai šią laidą dabar klausantis ir žiūrintis, šiaip jau anonsuotas bus Need for Speed'as, tai ketvirtadienį 18 valandai neklystu. O žinai pavadinimą? Unbound. Unbound, jo. Yeah. Parašykit komentaruose. Ar patiko? Ar patiko, ar geras man video? Man tai žiauriai patiko. Aš spėjau, gerai, bet mes dabar žiūrėkime, kadangi mes esam šiuo metu praeityje laiku, mes galim padaryti savo spėjimus. Aš manau, kad bus... Nežinau, iš to coverio, kurie Facebook'e pasikeitė tą nuotrauką, labai baisi šiaip, man atrodo, NFS užrašas. Ir kitas dalykas,
Man atrodo, kad čia gali būti kažkas su... Čia bus kaip multikinis, animacinis kažkas. Ne. Aš manau, man kažkokia... Arkada? Man Pro Street arba gal net labiau Pro Street vaibai. Senas mersas. Žinai, galvoju, kad bus labai panašiai su hitu, kad bus ir legalios, ir nelegalios lenktynės, kaip buvo hite. Nu, bet tipo, underground stiliaus, kur tipo maždaug... Bet jie gal paimstas legalių, ten Pro Street'o, žinai, vaibas geriausiai. Ir naktynės būtent underground'o. Nu, taip. Nu, tapas, nu, grinai, hitas gaunasi. Tik tais gal geresnis, naujesnis, nežinau, arba toks pat tiesiog ant naujo varikliuko galėtų dar. Vat, tas naujas varikliukas, jeigu ten realiai bus kažkoks naujas, aš to labai norėčiau, kad jie truputėlį jau atsinaujintų. Aš tai bijau, kad jie naudos Frostbite'ą ir atrodys kaip Battlefield 2042. Tau blogos asociacijos. Nu, tai tik, kad nu, ten tikrai ne, bet kuris jis nėra, kad blogai atrodo. Ne, nu, jis Frostbite'o, ir neįspūdingai. Bet Frostbite'o varikliukas yra geras ir tiesiog reikia išnaudoti tinkamai. Nu, bet, pavyzdžiui, Battlefield 1 man geriau atrodo negu dabartinis Battlefield'as. Kaip pažiūrėsi. O tai vieno koks varikliukas yra? Irgi Frostbite'as no. Senesnis. Turiu minį, kad kaip išnaudoja, aiškiai, kaip ir tu sakai, bet man visai Unreal'ai dažniau atrodo geriau. Na, ne, gal ir atsinaujins, nu, kad asfaltas blizgėtų ir kad stiklų būtų, žinai, esmė vis tiek tikriausiai bus pagrindas to žaidimo tikrai ne tai, kaip jis atrodo, o tai, koks bus turnys jame. Na, tai ką tu spėjai, kaip tu bus, manau? Aš iš vis, žinok, aš tiesą pasakius, paskutinį Need for Speed'u net nesu žaidęs, tai man sunku labai kažką spėti, žinai, tada, nu, aš galėčiau atmetimo būdu maždaug, kas buvo anksčiau, tai reiškia, to nebus, tai bus kažkas kitokio. Ar tikrai? Kad nebus. Nu, va, negaliu pakomentuoti, nežinau, bet aš manau, kad aš nemanau, kad žaisiu. Bet tikrai ne remake'as bus. Ne, aš norėjau tik tai klausyti, ar negalvojat, kad underground'o kokia ten ale tipo prisikėlimas? Ne, manau, kad jie labiau būtų tai išbombinę. Nu, Na, pavyzdžiui, tas Need for Speed'as kelintų 14 metų. Kuris? 15, man atrodo, buvo tas, kur live service vas, ne. Most Wanted tas? Ne, toks pakas. Jis ir vadinasi Most Wanted. Ten, kur su aktoriais Jo, buvo kažkoks. Man jo, tai kaip jau kiek tu Need for Speed'u buvo, kur dabar su neįtikėtina. Grinai vienas po kito ten buvo kepamas, kaip Call of Duty panašiai. Ai, beje, priminsiu, vienas iš mūsų žiūrovų, kontribiremėjų, sakė iššūkis, amazing nesakyt Edgarui. Tikriausia. Jis nesakė man. Mano, kad jis sakė mums visiems. Jis vienintelis tą sakai. Kuom blogai žodis sakau, amazing? Aš irgi sakau. Nu, man padarysime amazing metrą. Gerai, padarykit. Tai nuo šios minutės dabar, ne? Per visą kraną, amazing. Padarykit amazing metrą. Tiesiog montuotojams dabar daug darbų uždavė labai. Tai už tai pinigus gauna. Tai žodžiu, Need for Speed, aš nežinau, gal ir faina būtų, aš net tiesą pasakius nežinau, ar jau norėčiau underground'o kažkokio tai dar vieno remake'o. Nenorėčiau, aš kažko gal naujo, bet aš noriu geros arkados, bet geros, smagios arkados. Taip. Imkit pavyzdį iš Forza Horizon serijos. Padarys, kad gali išlipti iš automobilio, gali bet ką įsėsti ir toliau nuvažiuoti. Čia kaip driveris bus tas naujas. Kaip gata. Jo. Šaudyt gali. Man žinai dar kas keista, kad jie tik dabar anonsavo ir išleidimas jau gruodžio, tai čia po dviejų mėnesių. Mes kažkada kalbėjom, kad šiais metais turėjo anonsuoti, bet taip ir neanonsavo, vos ne prieš laidą ar dvi kalbėjom. Ir dabar va anonsuoja. Trečiadienį, ketvirtadienį, man atrodo. Ir išleidimas gruodžio antrą jau kalba, bent jau šaltiniai. Bet kodėl toks, tu prasme, jiem nebūtų logiškiau, prieš pusę metų jau būtų. Bet gal ir gerai, nu, gal, padarėm, parodėm ir parodėm jau tai, ką turim, o tinkamas, ne tai, kad turėsim po dviejų metų. Tinkamas, gal išleidimo langas, žinai, prieš kalėdas, viską, tai... Karys suprato kalbos, ne vienintelis. O koks dabar, kada paskutinį hitas išėjo Need for Speed'o? Prieš kiek metų? 2 gal. 19? Jo, man įdomu, kokį jie padarė, nu, laiko tarpą tarp šitų. Jo, hitas yra 19 metų. Nu, nežinau, noriu tikėti, kad bus kažkas įdomiau ir geriau. Bet kalba, kad tik tais naujoms konsolėms bus skirta, tai, tai gerai. Tai reiškia, kad bus naujos kartos jau, taip, žinai, Need for Speed'as. Tada gal ir nėra blogai, nu, nėra blogai. Kitaip jis... dūmų, žinai, animacijas pėsčiųjų, tas dirbtinis intelektas. Taip. Žodžiu, gerai, Need for Speed'as tegu kraunasi po biškį. Pasirodė... Tikimės, kad bus gerai. Yeah, pasirodė itin daug CD Projekt Red naujienų, tai... Po 30 metų pertraukos iš CEO posto pasitraukė kompanijos įkūrėjas Martin Iwinski. Jo, ir jis... Kodėl jis pasitraukė? Tiesiog jis gal nusibodo jam nuo tos, žinai, atsakomybės visą kitą. Nuo 30 metų. Ir be to, jo, tai jau tik valdai išgyveno, milijardų svertą kompaniją ir gal lipa lisėti, bet jis neišeina iš kompanijos, jis lieka vadovų... Čermenų. Jo, čermenų, tai jam išlaiko dar didžiąją akcijų dalį savo vardu. Ir jis turi tos tokios irgi sprendimo teisės, bet jis nebėra tas vykdantysis jo. Tai realiai jis atsisako tos atsakomybės, to darbo. Kiek jam pačiam metų yra?
Nu, grubiai, apie... Po Cyberpunk atrodo vyresnis. Taip, bet šiaip čia realiai, jo. Aš tai manau, kokia kem, pem, kažkas tokio. Pem tikrai nebus. Ne, ne? Tai tu nori pasakyti, nuo 20 metų dabar iki... Jo, jo, ten įkūrė tą CD Projekt Red, tai iš viso, ta mažytė kompanija, Lenkijoje, galvoju, tu sako, net... Tipo, visus sapnuosi negalėjai įsivaizduoti svajonėse, kad iš esmės tu turėsi tokią kompaniją, kuri pripažįstama visų, nu, ta prasme, pasaulyje kaip geriausias leidėjas kartais ir panašiai. Ir, nu, net ne šiaip pripažįstamas, bet kaip labai kokybiškas. Ir be to galėjai išleisti brangiausią visų laikų žaidimą. Tai... O kas yra? Kiam 8 metai, Martinui? Cyberpunkas yra... Pusė milijardo. Brangiausias visų laikų žaidimas? GTA 5, ne. Iki GTA 6. Jo. Iki GTA 6, kur ten dės 2 milijardo. Jo, jo. Nu, ten nusijims. Ok, ok. Na, kelintu, kas, kaip, kiek įmė? Kiam 8. Kiam 8. Kosmosas. Bet jo, man, tai, aš, man kaip labai cool... sudėjus. Man labai yra cool, kad, ta prasme, šitas... Šiaip Lenkai tai daro. Kad aš Lenkai kūrė tokius gėjimus kaip Witcheris, Cyberpunkas, kas yra amazing, kas parodo, kad, nu... Bet ir mes... gali realiai šaut. Jo, atsiprašau, ne Kiam 8 metai, ne Kiam 7. Kiam 8 jam. Bet anyways. Cyberpunkas anonsuotas, naujas. Cyberpunkas naujas išeina. 2078. Jo, kodinis pavadinimas Orion, bet čia irgi, nu... Ar tai yra tikrai Cyberpunkas, nes tai yra tiesiog žaidimas Cyberpunko visatoje? Tesinys. Kalba kaip tesinys, bet kaip... Ta prasme, kaip čia pasakęs, tai nėra šalutinis kažkoks produktas, tai yra Cyberpunko kaip tesinys, bet nebūtinai su tais pačiais veikėjais, gal kurie persipins visą kitą, bet istorija, aš spėjau bent jau, kad bus visiškai nauja. Tik tais gal tas pats Night City bus, gal kitas miestas, gal kažkas panašaus. Tikimasi, kad bus ir multiplayeris, ir single playeris. To paties tikėjomės ir iš pagrindinės Cyberpunko. Jo, bet kad išleis, ne, yra aišku, ir jie pasakė, kad iš esmės, nu, kol nežinau, tol nesakom, jie pasimokė savo klaidų. Nu, čia man tai, žinai, kvepia tom, kad čia kodinis pavadinimas Orion. Nu, be 5 metų mes dar nepamatysim šitą gali gimą. Būt, bet iš esmės... Nu, čia taip į ateitį jau jie šauna, žinai, kur, tipo, jau po mėnesio tu būsi pamiršęs apie šitą dalyką. Bet galima daryti, žinai, kokią prielaidą, kad jie ties dabartinių Cyberpunkų viskas. Dėl jis sakė, bus pirmas dėmesio jau, nu, kad ir bus, bet jis nebebus tas dėmesys toks jau intensyvus. Reiškia, jie jau po truputėlį tą projektą numeta ir dabar jis pajėgumai skirsis. Tai, apie pajėgumus dar pakalbėsim, kiek jie ten daro. O šiaip Cyberpunkas, man atrodo, vienas tų žaidimų, kur neišnaudota labai daug galimybių ir gal vat, būtent antroji dalis, Cyberpunk 2, iš esmės, tas Orionas, manau, gal išspaus žymiai daugiau, ko galėjo pasiekti su šitu, nes šitas toks pagrindas normaliam žaidimui. Taip, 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 aš pilnai sutinku. Aš labai norėčiau, kad Cyberpunkas būtų tas geimas, ta geimų serija, sužinai, kur būna, nu kaip gerai pavyzdys, Assassin's Creed'as pirmas ir Assassin's Creed antras, kur iš karto nušovė, va taip, Assassin's Creed'as pirmas, nu jis geras geimas, bet antras, ta prasme, buvo tas pats realiai, bet viskas kur kas geriau, fainiau padaryta. Ir man atrodo, kad su Cyberpunku jie lygiai tą patį gali padaryti, pridėti ir istorijų, išnaudoti tą miestą. Čia kaip GTA 3 ir GTA Vice City. Nu, jo, tai jo, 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 jo. Tas pats žaidimas, bet visiškai kitaip. Ir aš gal nemanau, kad ten užtruks ten 100 metų, žinai, kad mūsų vaikai tik žais. Bet aš taip pažiūrėjau, laukiu Cyberpunko visatą ir labai džiugiuosi, kad jos nenumarino. Nu, įdomu, ką dar galima įspausti. Nu, aišku, daug galima įspausti, bet įdomu, ką vat jie sugalvos, žinai. Pavyzdžiui, normalią stealth sistemą, normalų šaudimą, pavyzdžiui. Nu, trečias asmens gal perspektyvą padaryti dar... Kas būtų, man painiau, ko gero. Dėl... Animacijos tiesiog įdomesnės, gali pasidaryti gražiausią paną ir negali jos žiūrėti kaip be veidrodžio. Nu, ta prasme, biškį... Sigitas yra ta žaidėjas, kuris tai kam tu turėti, renkasi paną. Kam tu turėti veikėjo kūrimo įrankius visus? Visus. Ir kurtis bičą. Tapsne, nu. Visus įrankius. Maža detalė. Ja, ir negalėt žiūrėti į tai. Ne, nu, vas jį pasakai apie Assassin's Creed, kaip jis žaidžia su fotomaudu, taip jis ir Cyberpunk'ą. Bet klausyk, nu, atsimeni, kai dar prieš Red Dead 2 išleidimą, mes labai dar per naujienas irgi šnekėdavom, sakom, koks čia bus amazing game'as, nes jisai bus ant tiek detalus, kad netgi ko ten arklio, ar asilo, arklio kiaušiniai. Nu, gero visų tenas kiaušiniai. Arklio kiaušiniai nuo šalčio traukiasi. Kas yra, nu, Jonu ir Cyberpunk'as galėtų būti toks detalus. Tu spėjai tenais ir palyja lietus ir sliekai išlenda dar. Nu, taip, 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 taip. Ok, anonsuotas ir visiškai naujas RPG žaidimas CD Projekt Red, pavadinimo Hadar. Hadar, čia kodinis, aišku, pavadinimas. Kažkai aš netinkėtėjau. Tai iš esmės bus, bent jau sako, nenutolsim nuo savo šaknų, tai vienintelis pirmas pats žaidimas CD Projekt Red istorija, kuris bus sukurtas jų pačių visatoje. Tai reiškia, nu nulio visa visata, nes dažniausiai Witcherio, tai pagal knygą, tai Cyberpunk'as
pagal stalo žaidimą ir panašiai. Mm-hmm. O šitas visiškai naujas nuo nulio, bet bus RPG tikriausiai, kaip kalbama. Mm-hmm. Ir aišku, jokių išleidimų datų viso kito nėra. Ja, idėjos irgi aplink, kur jie eis, nėra. Jo, kol kas sakė, tik tais nebuvom net prisėdę prie kompo. Ties tuo. Okay. Ir yra žinai, idėjų žinai, pusių. Žinai. Jo, į ateitį. O, reikia kažką sukurti, žinai. Pažadėt. Nu, nu ir trys nu į Vičerį. What? Ja, tai dabar... Naujasis The Witcher žaidimas vadinamas Polaris, žiemoje turėtų vykti, kiek suprantu viskas, ir jis yra pirmoji trilogijos dalis. Tai aš biškai nepagaunu, čia jie tipo... Witcher vienas? Remasteris? Tai iš esmės, kadangi buvo Geraldo ta visa istorija, tai dabar bus visai kita istorija, ne, be Geraldo, ir tai bus trilogija. Ir tas būtent, nežinau, Polaris bus pirmoji dalis su Lušies mokykla, kuri, kaip matėm, medalionė sniege. Mm-hmm. Tai tikriausiai, kad ir bus susijęs su žiemą. Okay. Ir tikėkimės, kad kokius du metus, kaip pavyzdžiui, Mass Effect'ą. Varė visą trilogiją, žiauri faina buvo ir net laukdo visada tęsinio. Mm. Žinai, kaip naujo sezono serialo. Mm-hmm. Tai vat ir aš tikiuosi, kad su Vyčeriu bus perini ir paliekant kabliuką ir laukia kitos serialo dalies. Serialo paskutinio, kai sezono paskutinę seriją palieka. Nes, pavyzdžiui, The Last of Us buvo pabaiga ir jo, faina, žiauri gera pabaiga, žiauri pas žaidimas. Aha. Ir nebuvo to kabliuko naujai daliai. Nebuvo, bet antra dalis paliko kabliuką. Ja, ir ta prasme, tiesiog aš ką kalbu, kad pasilgo aš tų žaidimų, kur kaip Mass Effect'as, grinai laukdavai, kaip baigsis ta visa istorija su žaidimu, pirmu nebaigdavo tos istorijos, antru irgi nebaigdavo, ten kažkokį ten mažesnį chapterį kažkokį, bet tai nesijauzavo, kad pabaigė visą žaidimą, tu pagrindinių blogių nenugalėjai. O kas yra ta Lušies mokykla? Visiškai nauja, kurios nėra net knygose. Tai net Vesemiras ir, ta, ir jo turbūt net nebus. Gal tam pasaulyje ir bus, nežinau, šiaip iš tikrųjų pagal visą tai. Tai bet, nežinau, visa ta trilogija, visa nauji Vyčeriai. Žiūri, laukiu, bet to Next Gen labiau irgi labai laukiu. Noriu šiais metais būtent sužaisti vėl Witcher ir šių metų pabaigoje sakė pagal planą, tai tikėtina vėl kokį gruodį. Ir tai palaukta, čia tik tai apie vieną Witcher mes pašnekėjom. Tai dar šalutinis The Witcher žaidimas pavadinimu Canis Major, nežinau kaip čia sakyti, Canis Majoris, Canis Majoris. Canis Majoris. Prie jo dirba išorinė studija kažkokia. Tai iš vis žmonės, kaip suprantu, nesusiję su CD Projekt Red. Kita kompanija, ne studija. Net jiems nepriklausanti studija. No. Tai ir mobilų žaidimas. Norėjau sakyti, nebus mobiliakų kažkoks. Nu, tai ir... Galima, aš tai labai manau. Gali šiaip būt, bet... Nu, bet tas pats kaip Gventas irgi ant mobiliako. Nu, šai, nu... Nu, ta prasme, yra ir netrūkdo. Skaitusi, ką daro Witcher? Man asmeniškai tai yra ir jeigu jam duoda pelno ir jie gali iš to taip. Investuoti normalių žaidimus, aš pritariu tebanie. Tau, taip. Tai jeigu šitą irgi ten daro, ten, nežinau, kažkokia mobilių žaidimų studija, kurie ir nepriklauso jiems, tai puiku, darykit. Ir gretutinis The Witcher žaidimas su single player ir multiplayer pavadinimu Serious. Serious. Bet ne Serious kaip rimtas, kaip Sirius. S-I-R-I-U-S. A, Serious. Kaip elementas. Kaip žvaigždė, man atrodo, kosmoso planeta kažkokia yra. Na, mes jau kosmosas kylame. A, tai jo, žinai, bet... O čia irgi, man atrodo, Amerikos šitą žaidimą kurs, jei neklystu, ir... Vieni labai patyrę žmonės nuvažiuoja kartu į Ameriką gyventi ir dirbti ir būtent lydint visą šitą žaidimo kūrimą, kad nenuėtų į lankas. Žinai, man yra... Nėra, kaip karvė čia dabar melžiama tokia gaunasi, žinai, man, visi kas netingi. Užiek, Ubisoftas neseniai irgi balansavo kiek, belink kiek tos naujos asiskrydų. Tai bet tai gerai, tu... Dabar, ne, žinai, ne, tu man atrodo... 10 metų viziją. Man, tu, aš nežinau, man atrodo negerai, nes aš būčiau ramesnis, jeigu jie pasakytų, mes dirbam ties Witcher'ių ketvirtu ir mūsų visa komanda. Kiek ten bebūtų žmonių, mes sėdėm. Nani! Atsiprašau, išsprūdo. Aš jau žinau, kas montuo šitą video. Ir dirbam ties The Witcher'ių ketvirtu. Nu, bet va, taip, taip. I made a point. Nu, dabar esame, kam tiek pasiskirsti daug skirtingų šitų geimų? Nu, šiaip rimt... Nani! Taip, va, dabar jau. Ne, jeigu ir gal, kalbant, gal yra tos tiesos, bet jie turi resursų, tūkstančius darbuotojai, ir gali tūkstančius dar priimti. Tai nereiškia, kad dabartinė, kurie yra, jie gal naujas studijas pirks, prisijungs prie savęs ir tiesiog gal nori parodyti jų viziją ir investuotojai, kurie gali investuoti jų kompaniją, mato, ką jiems patinka. Va, čia trys Vyčerius. Mhm. Ir žino, kad Vyčeriai bus pinigų kasikla, jie tada investuoja, sakykime, milijardą, atgauna tris. Nu, tai taip, why not? Taip, taip.
laikas parodys vėl dalykus. Man tai labai patinka, pavyzdžiui, kad parodo tą viziją, kaip ir Assassin's Creed visi, tada būna lygai, likučiai, čia bus taip, gal nebus taip, čia Meksikoje, čia gal Bagdade, dar kur nors. Dabar tiksliai, žinai, kad bus va, trys vyčeriai, žinai, kad tikrai bus trilogija, žinai, kad sulušysi tą mokyklą, kad... Multiplayeriai ir panašiai, jeigu norėjai, kad nutilčiu, kad galėjai pasakyti, bet... Ne. Bet, nu, bus matyti, laikas prarės, kokios kokybės šitie visi gėjimai. Apie Overwatch 2, taigi buvo išleistas, iš karto lūžo serveriai čia nuo tavis rokai. Aha, taip ir buvo, iš tikrųjų, vakar nėjo prisijungti. Vakar tai tu bet tu pažaidė ar nepažaidė? Šiandien pažaidžiu prieš podcastą. Okay. Tai taip. Tai vakar buvo taip, kad aš prisijungiau iš karto, kai tik tai pasileido serverį, eilė buvo 40 tūkstančių žmonių. Praėjus eilėj krešino žaidimas ir reikėjo vėl iš naujo stoti eilę. Tai sakiau F this ir viskas einu miegoti. Nes realiai didžiulė DDoS ataka buvo prieš visus serverius, visi serveriai užsikišo, lūžo, jie ten tvarko, man atrodo, iki šiol nesutvarkė normaliai, gal dar... Jo, vidury žaidimo buvo irgi nulūžę vėl. Tai koks dažnas dalykas šiais laikais, ne? Gal gerai, kad žaidimo nereklamavo. Jo, šiaip, jo, bet labai dažnai būna su tais online games. Įdomu, ar koks Call of Duty va dabar kainuojas išėjus. Man šiaip keista, kad open beta nebūtų. Ta prasme, žinai, lygis, kur Overwatch'as, kur jis tik sužinojo prieš puslandį, prieš išleidimą. Nu, jo, ar Call of Duty'as. Ir kur Call of Duty'as, kur yra didžiausia gamingo... Šiaip apie Overwatch'ą buvo daug kalbėta anksčiau, bet tiesiog tai yra jau tiek žmonėm nebeįdomu, kad jie nebet nesureikšino to. Tik gerai pasakė, kas dar išlaiko Overwatch'ą gyvą, tai... porno perkūriniai to žaidimo herojų, kurie yra šiaip labai dažni. Tai... Labai geri norėjo sakyti. Labai geri. Man draugas pasako. Kokie čia pas tave bookmarkai? Parašyk Portugaliją. Taip. Inkognito. A, ne? Na, nedurnas. Tai, nežinau, man visas Overwatch'o išleidimas labai toks... Nu, žadėjom reikia, nes iš pradžių jie žadėjo, kad bus kelių lygių, ten tu nusiperki tą, bet tai galėsi žaisti kartu su pirmo žaidimo ten žaidėjais, tik tie gauno kitus herojus, biški grafikos update'us, o tu su senuoju. Grafikos visiškai skirtumo nėra. Nu, jie ten nėra. Labai painiai galvoja, bet iš esmės dabar išleido nemokamai žaiskit. Fainai tai, kad liko visas progresas, ta prasme skinai, visi tai, kad tu turėjai uždirbęs pirmam Overwatch'e, tas liko, tai čia būtų, jeigu to nebūtų buvę, tai aš iš karto būčiau dėjęs didelį kryžių ir būčiau sakęs, tikrai nebegrindinsiu. Kiek aš graninau anksčiau. O šiaip tai, kas beje pasikeitė ir akivaizdžiai matosi, tai prieš tai būdavo 6-6, dabar 5-5 yra. Aš manau, kad tai geras dalykas. Taip, vienas tankas, du supportai, mažiau du, to kažkai... Ir taip pilnai užtenka to veiksmo. Jo, o dabar kai 6... 5. Jo, dabar kai 5 buvo, 6 būdavo jau tas toks biškiai, kur, matai, labai yra svarbu, kad kiekvienas komandoje atliktų savo rolę ir ją atliktų teisingai. Taip. Kai yra 6 žmonės, yra viena papildoma vieta, kur galima sufeilint. Dabar 5, viskas jau daugiau mažiau visiems aišku yra. Aš linksiu, nes aš tik du kartus gal buvau įsijungęs su Overwatch'u, kas tai per visą aš pirmą žinok daug žaisdavau. Man su visais herojais visi žaidėjai, kas turi herojais, man pirmą irgi daug žaidžiau. Man irgi visi. O ne, netgi taip, wow. Man pritrūko vieno. Man žinok, po Team Fortress'o Overwatch'as ir buvo tas žaidimas, kur man atrodo, kad čia yra kažkas panašaus į Team Fortress'ą. Man tai visi, kas su tais visais herojais. Žinok, ar kitomu, jeigu tu randi savo rolį ir žinai, ką tu tikrai gerai gali padaryti, tuose gėjimuose labai, nu jeigu gerai eina žaisti ir pasiseka su komanda, faina labai, kai tu kažką pergalę pasieki. Nes, nu, taip. Dažniausiai, kad pergalę tenai pasiekti, reikia realiai to teamworko, tu kitaip nelaimėsi. Ten labai svarbu sinergija yra taip. Tavo skillų. Ir va tada, jeigu tai įvyksta, tai būna labai nice. Mm-hmm. Pasak PlayStation Studios vadovo, visi PlayStation žaidimai turėtų pasiekti PC žaidėjus, bet teks palaukti bent jau vienerius metus. Čia kalbama apie ekskluzyvus, kuris iš esmės anonsuoja, sakykime, God of War 3. Yeah. Tai išleidžiant PS5 ir mažiausiai po metų tada PC išleidžia tą versiją, tai realiai jie ką pasako, tai turint PC gali konsolės nepirkti, jeigu nori palaukti. Kaip mažas pažadas toksai yra. Ja, su live service žaidimais bus šiek tiek kitaip, tikriausiai gali būti net kartu išleidimai, būtent jie tą live service labai dabar investuoja. Man atrodo, būtent God of War kūrėjai sėdo prie live service kažkokio žaidimo ir kiti, ir jie labai į tą investuoja, ir tikriausiai, kad bus, jeigu išeina tie žaidimai ir PC kartu, ir tikriausiai gal kurios plėdėjus ir panašiai. Šiaip tai netgi, nu vėl, klišė nuskambės, bet tie patys Dalastovas taip išeina, kad jeigu jie nauja dalis išeis, tikėkimės, tai jinai po metų turėtų išeiti PC. Tai dar antros laukiam ant PC. Tai jo, bet šiaip nu, teoriškai žiūrėjo metai minimum, tai jie tikrai gali išleisti. Šiaip dabar kalbame apie tą Sackboy, tikrai išeis jau yra traileris. Sackboy. Na,
O ne Sackboy. Man Sackboy. Gal jo, Sackboy, žinau. Sigitai Sackboy. Šiaip lievas žaidimas, nežinoma. O dėl Returnal jau irgi yra didžiuliai gandai, kad irgi išeis. Būtent, kad net buvo PC settingų langas nufilmuotas ir paskui Sony jį pašalino. Mhm. Tai irgi čia, man atrodo, tik laiko klausimas. Bet aš nežinau, ar tau irgi atgrai nėra to didelio jausmo? Jo, man tipo, nu, okei. Bet jei neturėtum PS5. Nu, nežinau, prasme, kad patys šiaip tik game ateina į PC visi PlayStation'o. Aš manau, kad tai yra amazing, nes nu, aš turiu nemažai draugų, kurie... Vienas jau kling. Ne, aš turiu realiai... Ai, amazing. Va, mūsų amazing metras. Jo. Sakiau, kad aš, tau skirta. Aš turiu daug draugų, kurie neturi, pavyzdžiui, PlayStation konsolių. Tai sakė, pradžia aš jau galvoju, kad tu meluoji. Ir... Facebook draugai nesiskaito draugai. Kaip jisai... Nani! Klingt! Šiandien rekordus mes mušam. Jo, visus. Tai pabaigt, sakyt, draugai neturi. Žodžiu, kurie gauna tik dabar PlayStation ekskluzyvus, kaip ten tą patį God of War, Spider-Man'ą, ir jie dabar žaidžia ant kompų. Ir tai yra amazing, nes tai yra patys geriausi žaidimai. Aš, žinok... Ne, nedatrauksiu iki laidos pabaigos, išeisiu. Gerai, gerai, aš galiu sakyti. Klin, klin. Tiliau. Ne, jeigu rimtai, aš ja, pritariu. Šiaip pritariu, yra gerai, nes kompanijos tada daugiau galbūt pelno gali kažkiek susižerti, plus žinoma žaidėjai, kurie neturi konsolių, gali to žaidimu sužaisti. Ir kas turėjo konsolės, kaip pirko, tai pirks irgi. Tai ja. Minusų, ta prasme, jie gauna svarbiausia, tik papildomai. Svarbiausia, kad tie portai būtų kokybiški. Ir ypač, nu, sužaidė kažkokį ten God of War ir nu, nori tikrai antros datos dalies. Ir žinai, kad laukti minimum metus, bet nežinai net datos. Ar gal 3 metus lauksi, žinai. Taip. Ir tu nori sužaisti tą tesinį, nu, pasiėmi tą konsolę pavilniais ir tada gali žaidi. Nu, matai, ne taip gal paprasta yra su konsolė, žinai. Na, nusipirkite, reikia daug uždirbti. Nu, konsolė šiaip šiais laikės gynė labai jau, kad brangios, tu prasme. Tai, kompai brangios. Bet galėtų jau būt, žinai, nueini į prekybos centrą, ten prie batono jau sustatyta, žinai, pasiėmė. Nėra batono, yra konsolės. EA pagaliau pademonstravo Dead Space Remake gameplay vaizdus, išleidimas sausio 27. Žiūrėjai. Amazing. Ne, rimtai, labai gerai atrodo. Jo, man... Labai gerai atrodo remake'as. Pabaisiukai visą kitą, žinai, tik kaip ten... Šiaip jisai bus tas jau bekas baisus. O kelintų jisai metų šiaip yra pirmas? 12. Ne, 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 2007, sakyčiau, aš ar 2009. Aš kažkai tą pusę, ja, o šiaip... Aš spėjau irgi tiesiog. Atrodo labai rimtai ir jie labai klausėsi fanų atsiliepimus, net dėl ginklų garsų, viso kito. Mm-hmm. Nu, detaliai tikrai žiūrėjo ir... 2008. Tai labai šiaip laukia, nes aš despeisiu taip ir nežaidęs, nes kai jie jau... Kai galėjau jau žaisti, jau atrodo gan prastai. Aš tai neturiu kiaušų siaubo žaidimam. Aš irgi. Malonu. Nu tikrai, man patinka. Bet tokie žaidi ten visokiausius Resident Evil. Resident Evil aš myliu dėl to, kad tai yra tiesiog mano mėgstama frančizė. Beje, ačiū, kad jūs manęs pasigėdot, kai kalbėjote apie Silent Hill, sakėt, kad gaila, kad toko nėra. Taip. Tai va, tai aš kažkaip jaučiuos toksai siaubadimo guru. Aš suprantu, Dead Space'as ir šitas remake'as irgi bus vieni iš tų žaidimų, kur aš greičiausiai norėsiu pažiūrėti walkthrough, kaip kažkas žiūri, bet aš labai abejoju. Aš bandžiau pirmą šiek tiek žaidžiau, bet... Ne, baisiau, žinai, iš pačios pabaisės, aišku, buvo 30 FPS, faktas. Bet šiaip, nu, atmosferinės labai žaidimas ir žiauriai. Bet Kalisto protokol bus baisesnis. Sakai. Man labai patinka, kad vienas išeina ir už mėnesį kitas. Labai gerai, tokia sveika šiaip konkurencija. Jo, ir jie buvo labai toj pačioj kategorijoje grūmėsi. Matėte, kad Kalisto protokol vaidins aktorių iš The Boys? Ne. Ta Kimiko? Man atrodo, jas vardas buvo. Ir ką tai duos mum? Ką žinau, garsesnių aktorių. O pavyzdžiui, gerai, nepopuliari nuomonė. Man, pavyzdžiui, yra visiškai pofik. Kaip atrodo? Ne, man yra visiškai vienodai, kokie aktoriai vaidins žaidime ir tenka ten per šitą Death Strandingą vaidina Norman Reedusas, man whatever. Man tai ne. Man dzin. Man visai kitoks man performances. Man turiu, kad nėra svarbu, kokie žymus aktoriai vaidins gerai, žaidimuose. Gerai, man nieko skirtumo. Challenges to. Far Cry 6 be pagrindinio blogiuko aktoriaus. Giancarlo? Na. Iš jo, tada žaidimo nėra. Geras pavyzdys, jis labai, man jis labai pardavė žaidimą. Call of Duty be Kevin Spacey tas. Tai iš viso ne, tai būtų užmiršta serija. Kevin Spacey man netiek, žinok. Nu gerai, man dabar dar vienas toptelį galvą. Modern Warfare, Captain Price tas aktorius. Bet jis nėra aktorius ten kažkoks garsus. Man jisai žaidžia, nes jisai iš tam Six seriale su Marines. Bet labai priklauso nuo to, nu gerai. Jeigu dabar išeitų naujas koks nors game'as ar pas Far Cry'us, kur pagrindinis blokiukas būtų Johnny Depp'as.
Arba Cyberpunkas su Keanu Reevesu. Taip, arba Cyberpunkas su Keanu Reevesu. Nu, aš iš karto esu su... Keanu mane pardavė. Mane jis irgi šiaip. O ne? Ja. Ne, man tai visai bairis. Man kažkaip silpnai. Bairis, bet... Nu, nes Cyberpunkas, pažiūrėk, kaip, matėt, kaip Keanu atrodė pačioje pradžioje, kad į gėjimas išėjo ten visas kvadratinis baisus. Ne, jo. Žinome, ten ne Keanu, ten tiesiog NPC labiau. Welcome to Night City. Tai lagai. Tai žinau. Bet tiesiog, mano tokia nuomonė, ne, populiari. Man parduoda visai tie. Ja, man irgi šiaip... Jeigu man jie tikrai patinka. Sakys, naujas Tomb Raideris su Angelina Jolie. Jau per sena. Jau. Nu, bet jie gali atjaunint. Nu, viską galima ir šiais laikais. Ne, bet aš turiu minį, kad nu, yra, kad prideda tos neturi laiko, sakyt, nes su Bredu Pitu dabar pradėjo teistis. Teisėsi? Jo. Vėl. Ne, šitie tai ne iš naujo, man atrodo. Ar ne iš naujo, iš vis pirma. Jie išsiskyrė? Išsiskyrė. Ponas ir ponės Smitai išsiskyrė. O dabar mūsų interpas, kur šnekam apie pop muzikos ir pop naujienas. Kas su kuo išsiskyrė, kas su kuo pradėjo deitint. Kas su kuo miega. Taip, su kuo... jo. Kur mes sustojom? Ai, tai jos. Dead Space is cool. Remake'as man fainai atrodo. The Medium žaidimas taps TV serialu. Čia tos nebeįdomios naujienos. Ne, bus ir įdomių dar. Kas? Kas toksai? The Medium yra iš esmės žaidimas ant Game Pass'o buvo startinis žaidimas ir Xbox vienas iš ekskluzyvų pirmųjų. Tai... Atrodo kaip žaidimas, kur gyvenime lėšiu. Ta prasme, primena Silent Hill'ą, ir ta statinė kamera dažnai būna kaip Resident Evil. Primena Lineage'o antro veikėje kažkokiam... Resident Evil pasaulyje, ar kažkur Dumo pasaulyje. Ir ten du pasaulyje vienu metu. Tai realiai yra tas toks kaip Silent Hill, sakykime, pasaulis ir yra realus pasaulis. Okay. Ir serialė, man atrodo, labai neblogai suistas. Medium. Jo, ir siaubo žaidimas ir šiaip neblogas. Tikrai, kas mėgsta būtent tokio siaubo, šiek tiek pamastyt. Ir nu, tiesiog išvaizda šiek tiek... senovinio game, bet, vien dėl kameros, bet atrodo. Turi, ta kamera, ta, nu, man tai patinka, bet norėjau sakyti, kad šiais laikais turbūt vis tiek, jeigu žaidimas lievai atrodo, jo niekas nenorės paliesti net. Bet serialo, ir, man nežinau, kai kurie tokia pat mintis, kaip Silent Hill serialas, kažkas čia man atrodo panašaus, tai tikrai duokit. Crystal Dynamics nori sugražinti Legacy of Kain seriją, prašo fanų nuomonės. Čia jau toks labai... Čia jau mano, ne? Čia jau tavo, jo. Jo, tai aš net užpildžiau visą tą apklausą. Rimtai, tu iki tiek, neini... Rašė laišką kuriems. Aš užsiregistravau į testerius, šiaip iš tikrųjų. Šunolis. Tai jie būtent klausė, kurios dalies, ten Soul River, Legacy of Kain, ten Blood Omen ir bababa ir taip toliau. Kodai. Tai iš esmės, kokį norėtumėt žaidimą, ar tai kokio atviro pasaulio, ar į kokį žaidimą panašaus, kokio tikrai nenorėtumėt, pavyzdžiui, kokio survival ar MMO. Mhm. Ir... Tai ten, man atrodo, labai gerai, kad atsiliepia į tą nuomonę. Ir jeigu nori sugražinti, tai aišku, vėl čia daug metų, nes dabar tik nuomonė. No, jo. Bet kad vien kalba apie tai ir nori tai daryti, man svajonės įsipildymas. Čia grinai tas atvejis, kai jie tipo klausia nuomonės, tai sėdi su draugais bare prie didelio stalo, žinai, grupšnoja alų ir tipo jo, nu, hebra, ką darom, žinai. Praktikantui savaitės darbas. Blamba, reikia žaidimą, žinai, kurti. Taip. Kokį žaidimą kuriam? Bet žinai, čia labai gera istorija, labai gili istorija ir gan unikali ir, man atrodo, tikrai šiais laikais iššautų visai. Nes aš pažymėjau, man, pavyzdžiui, patiktų kaip God of War'o kažkas tokio, kaip nuotykių, veiksmo nuotykių žaidimas, su galvosakiais ir šiek tiek dar atmosferą, nes su vampyrais ir taip toliau. Ir, nu, žiauri fainiai atrodytų, ko gero. Okay. Tai aš laukiu labai. Spalės tuo tarpu bus itin derlingas mieno Xbox Game Pass bibliotekoje. Ateina Cavalry 2 žaidimas. Jau yra šitas. Ten, kur su kurdais susikės. Jo, ir šiaip labai fainas, jie gerai įsižaidus. The Walking Dead pirmasis sezonas, antrasis The Walking Dead sezonas, Scorn. Bet NPC tik tais tas Walking Dead'ai, man atrodo. Scorn, bet Scorn. Ai, nu, jis toks kraupus, bet man atrodo visai fainas. Šlykštukas, ne? Ir jį pankstino išleidimą net savaitai. Ir A Plague Tale Requiem, kas šiaip yra labai, man atrodo, gali būti stiprus game'as. Jo. Jaučiu net stipresnis, negu pirma dalis gali būti. Ne. Bent jau spalio, ko gero, neskaitant Call of Duty, bus stipriausias, ko gero, manau. Jo, turbūt. Ir bet to faina, kai Game Pass'ą pirmą dieną. Gotham Knights dar spalio, man atrodo. Jeigu jisai bus... Kažkaip vienodai, jo nenukėlė? Nu, aš vat nežinau, žinau klausimas. Bet jo, šiaip Game Pass'as visai pasikildys kitų metų geras game'ais. Šį mėnesį tikrai dažniausiai PlayStation Plus, ten premium'ai visi ten geriau būdavo dabar. O tai matėjai, ką PlayStation Plus kokie mėnesio žaidimai? Nu, visiškai nesąmonė. Super Hot'as, žinau, kad vienas iš jų. Ir šitie Hot Wheels Unleashed, kur su mašinėlėm. Hot Wheels šiaip geras. Nu, Super Hot'as šiaip irgi geras, tik tais milijoną kartų ko gero. Jo, nu jis jau tai, jau toks senas, kad nu, come on. Aš jau ant VR praktiškai perėjau tai. Nu.
O, labai gerą naujieną. Panašu, kad sulauksim Horizon Forbidden West DLC. Amazing! Kling. Metų žaidimas ir aš labai... Aš tau sakiau, kad bus gerų dar naujienų. Labai, labai gerai. Ir dar dirbama ties Horizon Zero Dawn remasteriu ir versija PlayStation 5 konsoliai. Čia pradėkim gal nuo DLC, tai iš esmės... Amazing. Aktorius... Amazing. Metų žaidimas šių. Aktorius vienas iš tų, kur vaidino pačiam žaidime, įsidėjo čia tipo back to business vos, ne, ten žinai, su tais dotais, kad tikrai motion taip. Caption daro ir iš karto paskui panaikino tą nuotrauką, supratęs, ką padarė. Ir, bet kas bet internetas jau pamatė. Tai iš karto viskas buvo. Taip. Jau užtenka įdėti po 10 minučių, viskas visi žino. Ja. Print screen. Taip. Tai būtent... galim sakyti, kad patvirtinta. Nebent tai yra iš to šalutinio multiplayer žaidimo. Okay. O dėl pirmos dalies perdirbinio, kada jis išėjo 18-ais? Horizon Zero Dawn. Berods. Jis sako, Zero Dawn jau matosi horizonte. Tai nežinau. O ne 15-ais iš vis žinau? Ne, 18-ais, man atrodo. Man keista, bet... Pradėjo Sony kepti tos tokius remasterius, remake'us labai... 17 metais. Žaidimams. Paragavo. 17 metais. Jis 5 metai tik tais. Kas jau bet... yra jau kaip goldas, žinai, nu, viskas bet, jau. Aš tai nedaryčiau. Jis gerai atrodo dar iki šiol. Ta prasme, su The Last of Us PC versija, žinai, buvo svertas, kad reikia nupadaryti, taip. Kad gerai. O su šituo, aš manau, kad vienas geras pointas yra dėl serialo. Nes jeigu Cyberpunk Edge Runners taip iššovė su pačiu Cyberpunk irgi žaidimu, tai gal irgi galvočiau, vas bus serialas ir kartu iššaus ir žaidimas. Žodžiu, ieško būdo, kaip lengviau pasidaryti pinigų. Nu, tai verslas. Bet jeigu kainuos tas upgrade'as 10 baksų turint žaidimą... Aš žinau, manau, kad žinot, Sony gali šauti septymas. O, palauk. Kiek Last of Us Part 1? Pilna kaina. Pilna kaina, nu. Bet jeigu tu, gal čia upgrade'as bus, gal čia tik ne remake'os remasteris, tai pavyzdžiui, GTA 10 eurų kainavo. Bet GTA Rockstarai. Nu taip. Čia tu apie kurias GTA remasteris, čia tos baisiosios? Nebuvo kažkas upgrade'as. Aš nežinau apie irgi 10 jis. Eurų, kad man atrodo visi upgrade'ai šiaip 10 eurų kainuoja. Nu nežinau, sigi, tai čia, žinai. Kaip išaus, ar čia naujas žaidimas, sakys, ar čia upgrade'as? Jo, nuo to priklauso. Nes aš tai... Dėl DLC cool. Bet tai pirmą dalį žaidį ir vargo nematai. Taip, šiaip dar iki šiol labai gerai atrodo. Microsoft ir Activision susijungimo teks truputėlį palauk, pasirodo, UK savo išvadas pateiks iki 2023 metų kovo pirmos. Europa likusi, tai man atrodo, įsakė iki lapkričio pabaigos. O tai kaip jiem reikia, kad visi sutiktų su to, ir UK, ir Europa, ir tada jie gali paleisti. Ten yra tokia intensinis dalykas, kad jie visi vertina, kad jo, čia nėra kažkoks monopolijos atsiradimas visiškas. Ir bet tai rodo, kad dar gali visko įvykti ir kad iš tikrųjų tas dealas gali neįvykti. Microsoft tą įvertino, jie sakė, susijungimas bus iki kitų metų vasaros realiai. Tai jie tą jau nusimatė. Ir jie šiaip sako, bet kuriuo atveju po susijungimo visiems Sony ir Nintendo išliks didžiausi žaidėjai rinkoje, tai irgi. Bet jie tik taip sako. Nu, ta pasine, ta trijulė visiems bus nepajudina, ką tu nori tą sakyk. O šiaip dėl to viso sandario, net Sony vadovas, ne Sony, PlayStation padalinį vadovas, nuvažiavo į Europos Sąjungą į Briuselį, turiu minį, ir ten kalbėjo su rinkos reguliatoriais apie šitą susijungimą. Tai rodo, ant kiek skauda Sony visas tas reikalas ir kaip jie mato riziką iš tikrųjų. Net jeigu didžiausiai vadovai važiuoja Europos Sąjungos ten viršūnės į Briuselius, kad paaiškintų savo poziciją. Nu taip, nes mes čia kalbam nu apie Call of Duty. Nu, pagrindė yra Call of Duty. Yra, aišku, daug šaltinių žaidimų, bet nu Call of Duty nu yra... Tai prasme, čia nežmoniški pinigai ir nežmoniška gamingo rinka sukuria tas gėjimas. Ir jeigu jis realiai taptų tiesiog, kaip mes čia prieš kiek laidų išneikėm, jo, Xbox ekskluzyvų, nu čia džiaugs, man atrodo, kirtis PlayStation'ui. Jo. Iš visų bet reikia suprasti, kad ir Microsoft irgi būtų kirtis, nes kiek jie nukerta tos konsolės pardavimą. Ko gero visiems liekam prie tos minties, kad parduosim... Ir tiem, ir tiem. Jo, bet parduosim jiems, o saviems duosim Game Pass'e. Va, būtent. Norėjau sakyti, kad tipo, kas kad jo saviem yra, kaina... Nu, ta prasme, Call of Duty's Game Pass'e, įsivaizduok. Ir tu žinai, visus Call of Duty's gausi nemokamai. Pirmą dieną, jo, pačią. Tiesiog už kiek ten, už 12-10 eurų per mėnesį. O ten prašau 7 euriukų. Jo. Taip, jo. Tai ta prasme, tai didelis vertas, žinai. Žiauriai. Nauji Diablo, nauji Warcraft, nauji Starcraft, tai dar ten kokius jie ten beturi tų žaidimų, tai belekiek. Starcraft tai nebus jau turbūt naujo. Kas ten žino, Microsoft'as, jeigu jis prie vairo. Bet sakė, Activision, Blizzard, tos vadovas, jis skris iš karto, man atrodo, dar prie susijungimą. O jis dar tas pats likęs? Jo, jis ten sėdi savo šiltai. Galės savo premiją išsirašyti. Tai jis išsirašys, tai nepatikėk. Ir...
Nuo šiol Halo žaidimai bus gražesni. Studija paskelbė perinantį prie Unreal Engine variklio. Neoficialiai, bet dauguma šaltiniai jau teigia, kad jo pilnai perina prie Unreal'o. Okay. Nes tas modifikuotas, numatėm, kad tos bežionės atrodė tragiškai. Prie Unreal'o labai jie glaudžiai pradėjo dirbti visas Microsoft'as, nes Gears of War's visi tie, kurie irgi žiauriai kartu dirbo, ten Death Matrix to visą demonstraciją. Yeah. Pilnai įsigilinę ir, man atrodo, visas žinias perduos kitoms studijoms ir aš tikiu, kad naujas Halo žaidimas, nu, atrodo žymiai įspūdingiau. O nėra, kad dabar visi eina link to Unreal Engine? Tai aišku, nes jis, sakykim, patogiausias ir labai optimizuotas. Tai jo. Natūralu, kad, nu, pamatėm, ką gali ant tos demonstracinės versijos. Ir vėl Epic Games iššauna. Nu, tai šituo. Jie iš to gyvena ir vargo nemato. Super, čia yra wow. Bet sukurt va tokį įrankį, kiek reikia įdirbio. Kad tuo įrankiu galėtų visi naudotis ir už tai tau mokėtų paskiau pinigus. Tai super. Tad tu meistras padavė į teismą 2K ir laimėjo, jo tatuiruotės naudojo ant WWE kovotojo. Spėkit, kiek jiems pasiūlė už tai. Ne, palauk, tai kažkoks tatu meistras ištatuiravo realų tipo imtynininką WWE. Jisai tada buvo žaidime, tas imtynininkas, ir jis už tai pradėjo teisti su jais. Nes be jo sutikimo, bet tai čia gi jo kūnas, šį kovotojo gi kūnas. Ne, bet tatuiruoti tai jo meno kūrinys. Aha. Ir jis tipo negali? Tai palauk. O tai kaip tada yra su krepšininkais visais? Tai nori pasakyti, kad bašliuoja irgi visiems tatu meistrams, kurie daro Lebrono ten tatuiruotės? O šiaip iš esmės 2K pasiūlė tą meistrui 450 baksų. Tiesiog 405 dolerių. Už leidimą. Tekšti veidą. Tai palauk, jis nesutiko. Kešu, žinai, numeta dybą. Ne, jis sako, nesutikau, bet jie visiems panaudojo ir padavė teismą. Teismas nusako, kad tai nėra fair use. Nu, ta prasme, tu negali naudoti meno kūrinio, kur savininkas nesutiko, kad jis būtų naudojamas. Ir palauk, nes kiek jisai pinigų dar prisiteisė? Nes tai prisiteisė. Jo, spėkia. Bet prisiteisė jau. Prisiteisė. 50 tūkstančių. Ne. Daugiau? Mažiau. Tu dėk savo spėjimą. Nu, tai taip, kaip tu atsakėjai, ne, reiškia mažiau. 15 tūkstančių. Tik reiks montuojant uždėtą. 15. 3200, man atrodo. O dieve, mano. Ta prasme, nu, bet still, žiūrėk, ar 400 PM, ar 3000. Bet čia rimtai įdomu, pažiūrėk, kaip visi ten UFC, visi UK ir panašiai, ar tas tatuiruotės keičia kažkiek, ar gauno leidimus, ar kažkokį ten sugalvoja ten bendrą, kuris yra tatuiruočio asociacija, kuri gauna savo pinigus. Gal tiesiog, nu, jau tie tatu meistrai, kurie daro tas tatuiruotės ant pro visokiausių žaidėjų, jie turi kažkokį tą sandorį, tą patį jo sutartim pasirašant, kad jie pasirašo, kad jau visų kūriniai bus naudojami. Na, bet galva buvo nepasirašyta ir jie vis vien panaudoja atsiklausę. Tai logiškai mąstant, jeigu atsiklausė ir tu neleidži, tu negali naudoti. Nes o tada nesigauna, kad tu negali naudoti tokio dalyko ir nežinau nuotraukose. Ar vaizdo dabar gata, o su BMW sutarim, duodam 500 baksų, mes naudojam BMW automobilius gata. Neduosim. A, mes visiems panaudosim, žinai. Nu, skamba liktais panašiai. O nėra, kad tie žymus jau žmonės, tiesiog jų agentai kreipiasi į tą saloną ir kad jie patys gauna tiesiog žmonių promą. Jo. Šitą papiriuką ir važiuojam toliau. Ai, tu taip galvoji? Aš taip galvoju. Okay. Gal. Aš tai galvoju, kad patys tatu meistrai gauna tiesiog, nu, ta prasme, nes NBA tai gražos. turėtų tikrai bendrą kažkokį, taip, nes kitaip neįmanoma ten, ta prasme. Nu, per daug biurokratijos gautųsi. PlayStation 5 konsolės buvo, nu, galima sakyti, nulaužtos truputėlį. Dabar galima dėkti PlayStation 5 savo kurtas programas, kas veda prie piratinių žaidimo. Pala, o PS5 dar nenukrekintas? Tai va dabar, tai ką ir kalbam. A, atsiprašau, tada pramazinau, reiškia, mintį. Tai iš esmės rado kažkokią klaidą operaciniai sistemai, bet versija praeitų metų kovo turi būt. Ir leidžia tada įdėkti, pavyzdžiui, ten nurodė, kaip įdėgė PT demonstracinę versiją. Mhm. Kuri šiaip, nu, jos nebegali įsidėk niekur. Tai rodo, kad galima jau kažką įdėginėt, bet neaišku, kas ten vyks. Žiauriai apribota ten viskas, sako, tas pats metodas suveikia 30%, tai ten irgi ten toks. Bet nebėra to kažkoks pradžia tokia. Nebėra to dalyko, kad jau nebeapsimoka tarsi, arba nebėra tikslo. Na, pavyzdžiui, pas 4 buvo, kad ten tam tikras versijas, jeigu neatsinaujinęs, tu gali žaisti tos piratinius žaidimus ir panašiai. Man irgi iškyla tas klausimas, kai gyvenam tokiais laikais, kai visi yra Game Pass'ai, PlayStation. Būtent ten subscriptionai. Kam tu reiktų šipotas konsolės? Ir paskui tau apriboja, tu nebegali online žaisti. Žinant, kiek šiais laikais update'ų tiesiog išeina, kurie sutaiso game'ą ar padaro kažką ten tokio. O dar pati tam operacinė laikai sena, kas, o gal išeis tas žaidimas. Taip. Išeina žaidimas ir žaidys Cyberpunk'o pirmąją versiją, kuri atrodo visiškai. Košmaris, taip. Nes tu negali update'inti, nes pajungusi tinklą, automatiškai tu išmeta update'ą sistemas. Nu, tai.
Kalbant dar apie Sony, tai PlayStation VR 2 išleidimo dienai jie turės jau 2 milijonus vienetų tų akinių. Ir labai tikisi didžiulės sėkmės su VR. Su pirma versija, tai man atrodo, milijoną pardavė per 9 ar 8 mėnesius. Okay. O jie čia ilgai. Iš karto startų jau ruošiasi 2 milijonus. Taip, bet jie turi su tais akiniais ir pasiūlyti žaidimus kažkokius. Tai, tai Horizon žaidimus. Tas. Bet ar tai dar kažkas? Nu. Ir vėl rodė super hot. Dar kokį nors vėl ištrauks iš senų. Aš nežinau. Tipo, skamba įdomiai, bet ar mes pirksim bent vienas iš mūsų. Kaina pirmo reikia sužinoti. Nu kiek, kokias 6-700. O išleidimas apie kovo ne, pirmą? Ne, tiek nebus, ne, per daug būtų 6-700. 4 max. Jo, 4-5. Už konsolę aš nemanau, kad bus. Vat būtent, aš dėl to ir pagalvau, kad turbūt už konsolę. Ne. Nusipirk akinius ir laukiu, kol konsolė bus parduotuvėj. Taip va. Google nuo kitų metų pradžios išjungs stadiją. Amazing! Losers! Loseriai! Oh my god, tu atsimini, kaip mes šnekėjome apie tai, kad Google Stadia bus revoliucija gamingo pasaulyje. Ne, paskui, kaip sakė, kad gimė jau negyva ten. Taip. Oh my god, koks failas. Daugiau norit sužinoti, yra žaidimo balso naujienos, apie šitą irgi daugiau pakalbėta. Aš ir garsinau, man atrodo. Jo, to garsinai ir man patiko tas atsisveikinimas. Iki. Geras, ne? Jo, važiuojant dar į studiją, klausiau. Tai iš esmės dėl stadijos... Dzin. Absoliučiai, ta prasė, nei šilta, nei šalta. Visiškai. Nedzin žaidėjams, kurie turi 6000 valandų redede. Labai pagalau, nedzin yra dėl tų ypatingai jaučių. Nu gal didelėm tai ne tiek galioja, bet mažesnėm, kas kuria, tarkim, indie žaidimus. Įsivaizduok, jeigu, nes aš po to mačiau, straipsnis kažkoks netgi buvo, kad kažkokie indie žaidimų, kurie pasipiktinę. Nu, nes įsivaizduok, tu kuri žaidimą tik tai Google Stadia ir Google'as tau net nepranešė, kad jos tiesiog nebebus. Ja, o indie studijos, jiegi ten iš vis visus savo pinigus, ką turi investuojate kitai. Ir tau tiesiog Google gal nėra sako, ten jau, sorry. Nėra gal ten, žinai, taip, kad tu kuri žaidimą Google Stadia, tai visiškai netinka niekam kitam. Nu, tai būtų kvaila tą daryti. Bet jo, nu, vis tiek papildomi pinigai kažkaip per. Ten visos studijos, kurios tik Stadia, dar kažką dar. No. Pala, man atrodo, kažkuris iš Hideo Kojima žaidimų turėjo būti išskirtinai Stadijai skirta. Nu, jau nebe. Nu, tai jau nebe. Ir apskritai, nu, man... Sausio 18, man atrodo, jį atjungė tenais. Ir bet šiaip kompensuos bet jau daug. Refundins. Jo, nes ten, pavyzdžiui, pultelį tu turi ir nu, tu nieko su jo nebegali daryti, logiškai, kad Google savo gražins pinigus. Tai grinai fosilija tokia, žinai, lieka tavo rankose. Šiaip pasilieki, žinai, ten... Bet paskui, koks tikslas, jokiai. Išauks gal vertė. I guess. Ir galiausiai, The Last of Us ir Days Gone kūrėjai apjungė savo jėgas Rokai ir Sigitai. Ir kurs naujai išgyvenimo žaidimą. Na, čia įdomu. Šiaip. Gerai. Bet čia irgi aš manau, kad su motociklu. Ellie su St. John Deacon susitinka, jo. Crossoveris. Bet aš tai manau, kad čia dar... Oi, jo. 5-7, jaučiu, ne, net ne 5, žinok, jaučiu kokių 10 metų. Bet čia, žinai, irgi gali būti, tai iš tos studijos 10 kažkokių programuotojų ir iš tos studijos 10 programuotojų, nu, kurie ten, ale, darė tekstūras. Taip, taip, tie, kūrėm game'ą. Jo, čia, žinai, reklama. Jo, čia tokios naujienos, nereik labai savęs užhypint, kad čia laukia kažkoks amazing dalykas. Bet, nu, gali būti, nu, negali žinot. Žinai, kodėlgi ne, visi tie išgyvenimo, tai ten tokie, vėl... Geras su zombiais kokiais ir panašiai. Nu, bet žiūrėk, Days Gone ką padarė fainai, ta prasme, su tom hordom, kur nei vienas kitas žaidimas neturėjo tokių masiškų hordų. Ir jos, beje, tikrai jaučiasi, kad yra hordos ir jas sunku iškapoti. Ir atrodo, fainai. Ir jos atrodo, ir nelagina niekas, kai kad ir jų tenai... Pradžioje lagina. Ne? Pradžioje. Ir nieko pradžioj. Nelagina. Būdavo, jie ten įtisdavo kiaurų žemę. Jo, jo pradžioje buvo labai negerai. Frame dropino net miškuosi, tiesiog važiuojant su mocą, žinot. Yes. Ant posakio. Taip, tai jo, kažkodėl būtent ant posakio, atsimenu sukirti. Ten turiu užkraut, kas yra kamerą šone. Taip, taip. Geras, nes dabar viskas puikiausiai. Tai ten sutvarkyta, aišku, update'ai. Va, dėl bet to jo. Reikia update'ant viską. Cool, kad visai kuria kažko naujo. The Last of Gone. Pradėkime dabar dar jo, bandyti sugalvoti pavadinimą. Tai ačiū. Ačiū, Sigitui, noriu užtart. Už naujienas. Už šią laidą. Ačiū tau, Rokai, už no problem. Atvykai. Ačiū jums, kad buvote kartu. Nepamirškite palikti komentarą, pasakyti, ar viskas patiko, užduoti klausimą. Patys pirmieji galite visą laidą pamatyti Contribui. Tuomet ketvirtadienį, 19 valandą vakaro, per Power Hit Radio radio eterį bei Power Hit Radio Lithuania Facebook'e bei YouTube kanale. Nuo penktadienį žaidimų balso YouTube'as jūs pasitiks su išskleistom rankom, kad peržiūrėtumėt mūsų laidą. Jūs girdėjote Edgaro žodį. Panašiai, ačiū. Kažkaip pagalvot, bet šiandien norėjau va, taip pabaigti. Dar reikia padėkoti Contribui prenumeratoriams, ką gero. Ačiū ir jums, gerbimieji.
Viską galvojau, užgalvojau čia tarsi, žinai. Be jūsų nebūtų mūsų. Gali papildyti. Be mūsų nebūtų jūsų. Bet šiaip sakyti, daugėja prenumeratorių. Visada auga kiekvieną dieną, vos ne. Ir beje, šiaip, žiauriai hebra, rimtai, aš šiam, kaip tik sakytų, rašiau, žiauriai fainas dalykas, kad pradėjo aukti žaidimų balso YouTube kanalo prenumeratoriai. Jo. Ir norėjau pasakyti jums visiems, jeigu žiūrite per Powerio YouTube, jeigu žiūrite per žaidimų balso YouTube, jeigu esat nepasubscribinę, nu tikrai pasubinkite, nes tai yra ne tik tai jum patiem nauda, varpelį beje dar paspauskite, bet ir mum nauda, kad mes žinome, kad reiškia, kas, nu, mes pasiekėm daugiau turim pastovių. Taip. Yes, taip, kad čia, nu, tokie gal nasi pagailiai. Jeigu yra statistika, GTA 6 video virš 22, man atrodo, 1000 peržiūrų, didžioji dalis yra nesubscriberiai. Jo, nu tai hebra. Tai va, 10 tūkstančių turėtumėm 85 praktiškai. Paspauskit. Gi nieko nekainuoja. O mum tai daug. Nu, elektros biškai kainos, kol ten paspausit ir nežiūrėjau. Kol paspaudė, žinai, pusė minimalios. Nu, tai gerai, ačiū labai, kad buvot kartu ir iki kitos laidos. Iki. Iki. Čiau.